Na ką, važiuojam pas Algį greitai, aplankysim ir paklausinėsim jį, kaip sekėsi jam garsinti naujausią jo išleistą, jo įgarsintą audio knygą Gyvulių ūkis. Ai, ir beje, važiuodami galim pasiklausyti šitos audio knygos. George Orwell, Gyvulių ūkis. Skaito Algis Ramanauskas. Valandėlį netgi Napoleonas atrodė sutrikęs. Jis žingsniavo iš vieno kampo į kitą, netardamas nė žodžio, sustandėjęs į jo uodegą, nervingai trūkčiojo. Ilgesingi žvilgsniai krypo į Foxwoodo pusę. Jeigu ateitų į pagalbą Pilkingtoną su vyrais, dabar būtų galima tikėtis pergalės. Kodėl jis iššovė, paklausė Dobilas. Mūsų pergalės garbei sušuko spyglys. Kokios pergalės, nusistebėjo Dobilas. Jo keliai kraujavo, jis buvo pametęs pasagą, persiskėlęs kanopą ir gal koks tuzinas šratų lindėjo už... Žodžiu, pirmas klausimas, kurį noriu tavęs paklausti, apie kainą iš viso yra. Nu, vat, aš įsivaizduoju dabartiniam jaunimui, žinai, nu, jie mato, kad ta knyga yra kažkodėl vis dar labai labai skaitoma, turbūt vienas skaitomiausių Lietuvoje knygų ir apie kainą yra. Kaip čia, distopija čia greičiau negu utopija? Kaip pasakai distopija, man kas ta distopija, iškart klausimas? Jeigu utopija yra tai kažkas, kas negali būti iš principo įgyvendinta ir tai yra gerai, gyvenimas, tarkim, rojus yra utopija, tai distopija yra pragaras. Okay. taip grūviai. Tai ten, va, ten sunku pasakyti, ar ten utopija, ar ten distopija. Viena vertus gerai, kad gyvuliai išsilaisvina, bet kita vertus mes ten žinom, nu gal neišduosim, kuo ten viskas baigėsi. Tai, nu, jokinga, labai britiška knyga, labai britiška literatūra ir labai pamokanti knyga. Jinai net šiandien ji yra, ne tai kad aktuali, ji, čia kitas žodis tiktų, ji yra iki šiol jokinga, iki šiol gera knyga. Tai šito kūrinio efektingumą įrodo tai, kad jis iki šiol yra labai plačiai cituojamas. Net daugybė žmonių, kurie neskaitė gyvulių ūkio. Aš prisipažiūrėjau, aš nebuvau skaitęs gyvulių ūkio, aš dabar perskaičiau skaitydamas audio variantą, tai man negėda pripažinti to. Tikrai negėda prisipažinti. Ne, aš gana apsiskaitęs žmogus, bet kažkai kurių dalykų nesu skaitęs, tai va, čia vienas iš tų. O tu, va, nes vienas iš tokių dalykų, žinai, apie tą knygą pasakoja, aš tiesiog reviewsų krūvą perskaičiau, nu ir visi ten analizuoja, kuri ten keulė, ką reprezentavo. Dabar, kaip pasakėjai, tai ko gero ten galima išvelgti, kuris ten yra iš jų Stalinas, kuris ten iš jų yra galbūt Čerčilis, aš nežinau, bet skaitant man nesusivedinėjo nieko. Aš skaičiau kaip nuotykį, kuris gerai atspindi žmogiškos socialinio organizmo ligas. O klausyk, o kaip to pats garsinimas, man labai įdomu. Nu, garsinimo procesas. Aš senas radio žmogus, mano karjera prasidėjo nuo radio, bet kai tu atsisėdi ir tu turi be klaidos suskaityti daug, tai čia gerai, kad nieks nežino, kiek čia buvo keikiamas ir nervinamas. Man labai pravalė mano kalbą, mano burnos aparatą, nes jis buvo apkirpėjęs kaip daugumo žmonių, kurie nepraktikuoja. Aš pradėjau daryti tuos, tai iš ko aš paprastai šaipydavosi, bet tai iš tikrųjų veikia, tai yra pratimai, kuriuos aktoriai daro, tai yra šities, tai tas būtina daryti, nes ir labai skirdavosi, tu atsisėdi vieną dieną rašyti vienu paros laiku, nu tarkim 16:00 atsisėdi, pas te burna kaip klyjais, reiškia, tu atrodo, kad nemoki kalbėti lietuviškai. Kitas iki tu sėdi kitų paros laiku, ar matyt prieš tai daugiau pavendravęs, ar po darbo radijui, kaip ketvirtadienis. Ir tau, kokia kalba patogi, kaip viskas gerai. Nes kartais atrodo, kad lietuvių kalba nepritaikyta. Kartais atrodo, kad viskas gerai. Ja, tai... O kalbant apie vertimus, man tiesiog smalsu, tau asmeniškai buvo knyga, kurią nors kur tu skaitytum lietuvių kalbą išverstą knygą ir sakytum, nu, tobulas vertimas. Tokios knygos nebuvo, bet aš nesakau, kad tokių nėra. Kalbišė yra mano sena tema, senas mano skaudulys. Kalba vis laik buvo pančiojama į tramdomosius marškinius. Lietuvių kalba vis dar yra pogrindyje, vis dar engiama. Ir tarp kitko, skaitydamas tavo va, užsakymus, aš kirčiuoju žmoniškai. Aš kirčiuoju žmoniškai. Ir tegul jie nusproksta. Aš kirčiuoju taip, kaip kirčiuoja 99% Lietuvos žmonių. Ir mes turim situaciją, žmogus kalba, sako 7, man 77 metai. Bet tik pastato prieš mikrofoną, jis iškart persijungia į kažkokį gyvulių ūkį. Ir sako, man 77. Kas sako 7? Tai aš už tai, kad abi formos egzistuoja. Aš žinau, kad bus daug tokių, kuriems nepatiks tai, bet bus žymiai daugiau tų, kurie sakys, o kokia faina, švari, nesukaustyti kalba. Gyvulių ūkis... Yra paminklas žmogaus niekingumui, nors ten yra iš tikrųjų apie gyvulius, bet mes ten matom, mes puikiai supratom, apie ką ten iš tikrųjų yra. Pirmą kartą Benjaminas sulaužė savo nusistatymą ir perskaitė kamanį į tai, kas užrašyta ant sienos.
užrašytas buvo vienui vienas priesakas. Visi gyvuliai yra lygus, bet kai kurie gyvuliai lygesni už kitus.